Dažnai mūsų klausite dėl šios viršutinės kameros, ar eina ją pasukti į šonus. Taip eina. Tai visų pirma, šita patinė kamera, jinai yra valdoma telefonu. Mes galime pasukti ją į vieną pusę, galim pasukti kitą pusę, taip pat aukštyn, žemyn. Šita viršutinė kamera, jinai yra fiksuota, mes ją galim pasukti į šoną, pasilenkti ją pačią ir į viršų pagal mūsų poreikį, o šitą kamerą galim persukti į kitą pusę. Taip kad viena kamera žiūrės į vieną sklypo dalį, o kita kamera žiūrės į kitą sklypo dalį. Tokiu būdu mes bendrai galim matyti iki 170 laipsnių matymo kampu. Taip kad puikus variantas, kas nori su vienu šūviu nušauti du zuikus, puikus mūsų zuikutis, pasiteisinęs labai modelis, turi beje ir infrared ir LED pašvietimą. Taip kad kai įprastai dirba, kamera naudoja infrared pašvietimą, matom juodai baltą vaizdą, žmogaus akis šios šviesos nemato. Kai pamato žmogų, mašiną ar bendrą judėjimą, čia jau pagal jūsų nustatymus, kamera gali jungti papildomai LED pašvietimą, tam kad matytų spalvotą ir aiškesnį vaizdą.